Nilas Rengiamas yra žmogus, kuris matyt padarė didžiausią įtaką Lietuvos pardavimo mokyklai. Tai reiškia, kad kiekvienas save gerbiantis profesionalus pardavėjas šiandien yra Rengiamo mokinys. Galbūt jis to nežino. Galbūt jis apie tai nepagalvojo. Kai kas dabar iš tų, kas klauso, jis net nėra girdėjęs apie Nilą Rengiamą ir net nežino, kad jis iš jo mokėsi pastaruosius 10 metų. Tai aš manau, kad pamatyti gyvai šitą žmogų yra ypatingas patyrimas.